Kalbėjomės neseniai laidoje su profesoriumi Sauliumi Čaplinsku apie tai, kaipgi pasitikti šias kalėdas, kadangi ekspertai sutinka, taip, šias kalėdas galima švęsti ir su savo artimaisiais, tačiau taip pat svarbu tai daryti saugiai, kadangi plintant Omikron atmainai baiminamasi galimo atvejų šuolio. O panašus atvejų šuolis taip pat kalėdų laikotarpiu buvo ir 1918-aisiais, kaip tuomet atrodė ir pasiruošimas. Kalėdoms ir apskritai tas laikotarpis mes dabar ir nusikelsime su užsienio naujienų redaktoriumi Aurimu Piečiukaičiu. Sveikas. Sveiki. Aurimai, tai prisiminkim, kaip atrodė tada kalėdos pasaulyje siaučiant ispaniškajam gripui. Na, jeigu norėtume suprasti, kaip atrodė 18 metų kalėdos to ispaniškojo gripo akivaizdoje, tai veikiausiai geriausia yra pasidairyti po tuo mečius laikraščius ir ten, kur tų laikraščių, kur spaudos buvo daugiausia, tai pirmiausia Didžiojoje Britanijoje ir Jungtinėse valstijose. Ir taip, ispaniškasis gripas pandemija sulaukė daug dėmesio. Čia galima tik tai priminti, kad pandemija skaičiuojama nusinešė 50 milijonų gyvybių. Na ir vėlgi įvairiais skaičiavimais buvo užsikrėtę trečdalis visų tuo mečių planetos gyventojų. Bet kita vertus, laikraščiuose pagrindinis dėmesys buvo skiriamas visiškai kitam įvykiui, visiškai pakeitusiam istorijos tėkmę. Galima matyti ekranuose, tai yra pirmasis pasaulinis karas. Ir šiaip jau, kai kilo pirmasis pasaulinis karas 14 metų vasarą, tuomet tarp kareivių apkasuose sklandė tas toks garsusis gandas, kad karas pasibaigs iki kalėdų ir per kalėdas kareiviai galės grįžti namo. Na, karas iki kalėdų nepasibaigė ir tos kalėdos 14 metais apkasuose buvo visiškai kitokios ir turbūt šiandieninio karo terminais netgi nesuvokimos. Dėl to, kad na, turbūt dalis žiūrovų yra girdėję apie tas žemesias 14 metų kalėdų paliaubas, kai prancūzų, britų, vokiečių kariai sustabdė karinius veiksmus, lipo iš apkasų, keitėsi dovanomis, kalėdas arba kūčias sutiko kartu ir netgi kai kuriuose vietose žaidė futbolą ir panašiai. Tai tokios kalėdos buvo 14 metais, bet 15 metais, 16 metais, 17 metais karas tęsiasi, kalėdos buvo kur kas niuresnės, virė mūšiai ir 18 metais lapkritį karas baigėsi ir tai reiškia, kad artėja pirmos kalėdos, kurios daugiau ar mažiau bus pasitiktos pasaulyje taikiai. Žmonės laukia sugrįžtančių karių iš fronto, bet kariai iš fronto parsiveža ir kitą dalyką, tai yra ispaniškai gripą. Šiaip jau ispaniškasis gripas, taip pat kaip ir ši pandemija, plito bangomis. Ir ta pirmoji banga buvo 18 metų pavasarį. Ji taip pat yra siejama su kariniais veiksmais, tai yra su vakarų frontu. Manoma, kad ispaniškasis gripas išplito pirmiausia vakarų fronto apkasuose ir karių stovyklose. Na ir galiausiai išplito visur kitur. Tai štai, kai karas baigėsi lapkritį, karo pabaiga sutampa su ta tokia antraja ispaniškojo gripo banga, kuri buvo kur kas nuožmesnė ir mirtingesnė. Ir dėl to, pavyzdžiui, dalis britų laikraščių skelbė, kad jaunuoliai įveikia karo sunkumus į namus grįžta tik tam, kad mirtų. Dėl to, kad negalima priminti, jog ispaniškasis gripas buvo kur kas pavojingesnis tai jaunesniai populiacijos daliai. Ir šiaip jau dalis istorikų tą antrąją mirtingesnę bangą netgi sieja su tomis šventėmis, kurios buvo rengtos pasibaigus karui. Ar tai būtų miestų gatvės, ar barai, ar kažkokios tai salės. Na, bet kaip ir bebūtų, pavyzdžiui, Amerikos prezidentas per padėkos dieną, kuri yra švenčiama prieš kalėdas, lapkričio pabaigoje, savo kalboje tautai net neminėjo ispaniškojo gripo. Ir kad ir kaip bebūtų įdomu, tas ispaniškasis gripas, jo pagrindinis šuolis lapkritį buvo lapkričio maždaug viduryje, lapkričio pabaigoje, dar gruodžio pradžioje, bet per kalėdas po truputį atlėgo ir jau kalėdos buvo ramesnės, nors vėlgi medikai ragino neatsipalaiduoti. O tam, kad atlėktų virusas, kokių priemonių buvo imamasi tiek per pačias kalėdas, tiek ir namatyt pačiuose pirmuose žingsniuose, kai virusas tik pradėjo gripas plisti? Na, jeigu mes šiandien turime pasaulio sveikatos organizaciją, jeigu mes turime sveikatos apsaugos ir medicinos ekspertų institucijas Europos Sąjungos lygių, kurios patarinėja valstybėms, kokių priemonių imtis, ir galiausiai mes turime valstybės, kurios yra centralizuotos ir kurios gali skubiai priimti sprendimus. Tą nekartą matėme per pandemiją, praeitas kalėdas pasitikome turėdami kur kas griežtesnius suvaržymus. Šiandien vėlgi galime matyti, kad valstybės reaguoja greitai, kaip plinta ta kur kas užkrečiamesnė omikron atmaina. Vėlgi, mes su COVID-19 gyvename jau 2 metus, tai reiškia, kad nors virusas mutuoja, mes jį geriau pažįstame, mes turime
vakcinas, mes turime technologijos, kurios leidžia suburti daugiau žinių apie patį virusą ir galų galėtas žinias perduoti sprendimų prieimėjams. Tai tokį vaizdą mes turime šiandien, bet prieš 100 metų ne tik neturėjome tų tam tikrų technologijų, kurios leidžia virusą geriau pažinti, bet ir pačios valstybės buvo visiškai kitokios, buvo kur kas mažiau centralizuotos ir tie sprendimų prieimimai prieš kalėdas ar per pačią pandemiją buvo perduoti pirmiausia vietiniai valdžiai, savivaldai, miestų valdžioms ir panašiai. Ir tą galima matyti ir iš laikraščių, pavyzdžiui, Jungtinėse valstijose atskiras valstijos laikraštis skelbs visiškai kitokias priemonės ir ribojimus. Na, pavyzdžiui, Milvokija gyventojų didelio pasipiktinimo sulaukė miesto valdžios sprendimas uždaryti bažnyčias per adventą, bet palikti atviras tavernas ir barus. Galiausiai sprendimas buvo pakeistas ir maldininkai galėjo melstis ramiai per kalėdas bažnyčiose. Na ir pavyzdžiui, šiandien Amerikos vienas pagrindinių sveikatos ekspertų, daktaras Anthony's Fauci, sako, kad per kalėdas netgi ir pasiskiepiję tą stiprinamąją dozę turėtų pasisaugoti, gali susitikti su šeimomis, bet turėtų vengti tų tokių didelių susibūrimų, didelių švenčių, didelių vakarėlių. Ir kaip kontrastą galima vėlgi pateikti 18 metų kalėdas, vienas New York Times straipsnis skelbia apie tai, kad iš fronto sugrįžusių karių kūčių vakarą laukia New Yorkiečiai savo namuose ir netgi Manheteno pačiame centre jiems yra surinktas didelis priėmimas, kuriame jų laukia ne tik tai šokiai, ne tik tai dainos, bet ir 135 kg šokoladinių desertų, tortai ir panašiai. Šiaip jau, kaip jau ir minėjau, prieš kalėdas tas ispaniškasis gripas šiek tiek atlėgo ir, pavyzdžiui, britų spauda tuo metu rašė apie tai, kad toks apsipirkimas, koks vyko prieš 18 metų kalėdas, buvo nematytas pastaruosius 5 metus. Tai vėlgi dėl karo, dėl ankstesnių suvaržymų ir panašiai. Britai, kaip ir amerikiečiai, tuos sprendimus priėmė vietinėme lygmenyje, nors, pavyzdžiui, Didžiosios Britanijos sveikatos apsaugos pagrindinis ekspertas arba pareigūnas skelbė tam tikras rekomendacijas, bet jos nebuvo privalomos, tarp jų netgi nebuvo kaukių dėvėjimo, taigi vėlgi visiškai kitokia situacija. Bet atskiras rekomendacijas skelbė ir, tarkime, laikraščiai. Ir, pavyzdžiui, vienas amerikiečių laikraščių ragino vaikus nebučiuoti savo tėvų, neapsikabinti per kalėdas, kad neperduotų to viruso. Ir iš esmės, tos rekomendacijos buvo tikslingos, nes praėjus šiek tiek laiko po naujųjų metų kilo trečioji viso viruso banga, ispaniškojo gripo banga, ir na, tai rodė, kad galbūt to šventės, galbūt tie naujieji metai ir kalėdos buvo pasitikti šiek tiek per daug atsipalaidavus. Aurimai, mes visi lyginam dabar šį laikotarpį su ta ankstesne gripo pandemija. Kokias pamokas galima pasiimti, palyginant būtent šios dvi situacijas, ar visgi per daug skirtingi atvejai, nes, kaip ir minim, visai kitokie ir metodai, kad ir to paties gydymo dabar yra, negu buvo tada? Na, jeigu kalbėti apie pamokas, tai sakykime, 18 metų kalėdos su ispaniškųjų gripu galėtų išmokyti tos pagrindinės pamokos, tai neatsipalaiduoti, nes po atsipalaidavimo, po didesnių susibūrimų galima laukti didesnio atvejų šuolio, didesnio susirgimų šuolio, ypač šiandien tai yra aktualu, kai turime sparčiau plintančią omikron atmainą. Kita vertus, kaip tu ir minėjai, pasaulis yra visiškai kitoks ir mes, kadangi jau virusą pažįstame maždaug 2 metus, taip jis keičiasi, bet mes turime visiškai kitokias priemonės su juo kovoti. Tam tikros priemonės yra tos pačios, ar tai būtų kaukės, ar tai būtų izoliacija, apie šitas priemonės buvo žinoma ir prieš 100 metų, bet mes turime ir veiksmingesnius skiepus, turime visiškai kitas technologijas, kita vertus virusas gali plisti šiandien lengviau, turime pavyzdžiui kelionės oro, kaip prieš 100 metų buvo visiškai kitos sąlygos, buvo tik tai kelionės garlaivių arba traukiniais ir panašiai. Tas kontekstas, kaip ir sakiau, prieš 100 metų buvo kitoks ir dėl kitų sąlygų, dėl to, kad valstybės buvo mažiau centralizuotos, dėl to, kad žmonės gyveno pokario sąlygomis ir na, visų mintise buvo ne virusas, bet būtent karas, jo baisumai, nes tai buvo pirmas toks globalus masinis karas. Kita vertus, istorikai pastebi dar vieną labai įdomų akcentą. Prieš 100 metų kitos lygos, ne ispaniškasis gripas, buvo kur kas nuožmesnės, tie protrūkiai buvo didesni ir turėjo kur kas žiauresnių pasekmių. Tai bent jau tas rekomendacijas, kurias skelbdavo savivalda, žmonės į jas labiau įsiklausydavo. Na, kaip manoma, labiau negu šiandien. Ačiū. Aurimas Pečiukaitis, užsienio naujienų redaktorius.